dar vienas toks rock'n'rollinis užtaisas kompanija iš Klaipėdos, Royce, toliau tęsia mūsų programą. Mes judame toliau tokiais penktadienio, nežinau, saugių greičių ir apskritai šiandien svečių diena ir mes dėl to labai džiaugiamės šiandien pas mūsų studijoje dokumentinio filmo 100 metų kartu režisierė Dita Kabaraitė. Gerą dieną. Labą dieną. Ir taip pat projekto 100 metų kartu komunikacijos prodiuserė Justė Michalinaitė. Sveiki gyvi. Labą dieną. Praėjusiu kartą aš jūs prodiuserę pristačiau, tai dabar tai sausi, kad viskas būtų dabar tvarkingai. Viskas pasikeitė ir jau dabar galite ir prodiuserę kreiptis. Kartais ir radija su informacija vėluoja ir penktaniais tai čia, kaip sakoma, nėra ko stebėtis. Tai pasitaisysim trečią kartą, kai būsite pas mus. Kaip gyvenat? Puikiai. Aš tikiu, kad tokia, na, maratoninis dabar yra interviu davimas, visur važiavimas, daug kalbėjimas ir mažai laiko sau skirimas. Visko, žinokit, yra pilna. Ko tik nori, to yra, bet iš tiesų labai, labai, labai daug yra interviu ir toks jau atrodo, kad jau viską papasakojau, ką galėjau, bet... Aš ir tai sakiau, susitarkim, kad šiandien ką nors papasakosim jau naujo, nes vis tiek tas mūsų maratonas prasidėjęs nuo kino pavasario, nuo kovo 16 dienos, tai taip mėnesį ir bėgam. Koks dažniausias klausimas? Aš jo neklausiu. Ko dažniausiai? Kokia yra, kaip atsirado projektas, kokia yra projektas. Ir kaip sulaukti 100 metų? Du pagrindiniai. Kaip sulaukti 100 metų, aš atrodo, praėjusį kartą klausiau, jūs kaip ir taip įsisuko nuo atsakymą, tai jau bala nematė. Taip, bet vis tiek, nu, mes pakalbėkime apie apskritai, tai yra, na, projektas 100 metų kartu ir filmas viena iš dalių. Mes daug jau apie jį girdėjome ir šiandien yra ta diena, ar ne, kai jau tai plačiai auditorijai atveriamos kino teatro durys ir žmonės gali pamatyti jį. Taip. Tai čia yra ta baisiausia diena man. Kodėl? Nes labai norisi, kad tie žmonės ateitų, kad tų žmonių būtų. Mes jau turėjom 15 rodymų per kino pavasarį įvairiuose miestuose ir labai baisu, kad visi jau bus jį pamatę ir daugiau niekas nebeteis. Ir kad geras oras savaitgalį bus labai baisu. Aš labai džiaugiuosi, kad geras oras. Šiaip ir aš džiaugiuosi, bet jeigu jūs bijot, nu, tai pabijokim kartu tada. Net ir Edita, jūs sakėt, kad tas jausmas, kuomet susirenka pilna salė ir filmas pradeda eiti, ar ne, ir jūs tas pirmasias reakcijas pajaučiat, išgirstat, pamatot. Koks tas jausmas? Sėdėt, vat, nieks jūsų lyg ir nežinot, salė užtemdyta ir va, jūsų filmas ir žmonės atėjo pirmą kartą mato. Man buvo labai geras jausmas. Ir šitas filmas iš viso toks optimizmo užtaisas, tik geri atsiliepimai ir žmonės labai nuoširdus, labai kažkaip gražiai priima, reaguoja, tai labai faina. O aš kaip ir sakiau, kad kol filmas montažinėje, tai jisai atrodo visai kitoks ir kokį tu filmą padarėjai, supranti tik tada, kada pirmą kartą pasižiūri kino teatre kartu su žiūrovais. Ir tik tada tu supranti, žmonėms įdomu, neįdomu, juos kabina, jie supranta, ką tu norėjai pasakyti arba ne. Na, filmo herojai, žmonės, kurie gyveno ilgus metus, kurie turi tonas patirties, iš tos, na, profesionaliosios pusės kaip aktoriai, na, tai vis dėlto dokumentinis filmas, ne profesionalus aktoriai vaidina. Kaip sekėsi apskritai, na, kamerą reikia filmuoti, jiems reikia kažką pasakyti? Patys geriausi aktoriai, su kuriais man teko dirbti. Dar geresni gali būti tik tai vaikai arba šunys ir kačiukai. Aš čia, kodėl? Todėl, kad šitie žmonės, jiems nereikia meluoti, jiems nereikia vaidinti. Apsimest? Jiems nereikia nieko apsimesti, jie pasakoja tai, ką jie nori pasakyti. O ta, na, baimė kamerų, aš nežinau, nenoras, na, kaip ir mes kalbėjome su projekto fotografe, žmogus nelabai nori fotografuotis, jis nori pasipuoštis, jis vieną dieną nori, kitą dieną nenori. Kaip su tom kameram, su filmavimu, su... Su mūsų herojai, žinokit, nebuvo visiškai jokių bėdų. Atsimenu, kad antrą kartą, kai važiavom pas Antaną, tai reiškia, dukra iš vakaro paskambino ir sako, na, žinokit, mano tėtis labai blogos nuotaikos ir sakė, kad jis nesifilmuos, tai gal jūs nevažiuokit. Aš sakau, žinokit, tikrai mes atvažiuosim, o jeigu jis nenorės, galės nesifilmuoti. Ir reiškia, mes atvažiavom, jisai buvo pasipuošęs su peteliške ir ano dukros jau valandą sėdėjo, reiškia, žiūrėjo pro langą, ant radiatorių šildėsi rankas ir repetavo tekstą, ką jis nori mums dar pasakyti. Blogos nuotaikos,
kaip nebūtų. Nieko nebuvo visiškai, ir gėrėm arbatą, ir juokėmės, ir palinkėjom vieni kitiem daug gražių darbų. Ta prasme, viskas išgaravo ir nebuvo. Turėjom kitą heroją ir Gengelę, kuri ne tik repetavo, manau, kad ir repetavo, bet buvo viską ant lapelio susirašiusi. Ir labai laikėsi nuoseklumo, viską bandė perskaityti chronologiškai, taip kaip reikia, kad niekas nebūtų pamirštas. Tai jie tikrai, jeigu kai kurie ir ten, nu, tikrai, kaip Edita sako, tokių pas mus nebuvo, kad nenorėtų filmuotis, bet jeigu ir ten būtų, tai jie labiau čia tas, žinote, mūsų pozą, kad ne, nežinau, čia gal aš nieko neturiu ką pasakyti. Ar tikrai, taip. Ar tikrai, bet jie tikrai ruošiasi ir papasakoja labai gražias istorijas. Ir kaip Edita sakė, buvo fantastiškiausi aktoriai, nes nebuvo aktoriai. Jis buvo tikri ir nuoširdus. Ir man atrodo, kad tas jų paprastumas, nuoširdumas, atvirumas ir paperka žiūrovą. Tai kaip dabar, Edita, bus, kai jūs jau dirbo su pačiais geriausiais aktoriais ateity, kai jau jūsų kartelė užkilta labai aukštai? Tai aš jūs tai sakiau, viskas pabaiga. Ką daryt dabar? Taip, dabar jau viskas pabaiga, nežinau, ką reikia daryti. Edita meluoja, Edita jau turi planų kitiems projektams, tai tikrai tų projektų bus. Bet tai yra, na, aš man apskritai režisierius yra... kaip, nežinau, kaip burtininkas. Ne, aš tai nesakiau, bet kai žmogus, aš nesivaizduoju, kaip apskritai įmanoma padaryti tokį darbą. Ir, nu, sunku man suprasti jūsų profesiją, nes man netrodo šiek tiek mistiška. Žinokit, režisierius darbas kaip ir kiekvieno kito darbas. Nu, dirbamas yra tik dirbamas. Nežinau, nes, pavyzdžiui, nu, ką dirba jūs, tai aš daugiau mažiau įsivaizduoju. Man čia taip lyg ir taip saviau, bet jūs ką veikiat ir kaip jūs padaro tą filmą ir nu, čia, nežinau. Aš labai jokius kažkada, aš kai stojau į režisūrą, mano tėvai paprasti žmonės, reiškia. Mama, ne burtininkai. Tikrai burtininkai, bet tėtis vairuotojas, mama buvo kilimų audėja. Ir reiškia, aš jiems sakau, tai aš stojau į režisūrą. Tai jie 3 metus aiškinosi, kas yra ta režisūra ir ką tas režisūra. Ką čia tas vaikas pasakė, taip. Jo, kai aš pabaigiau ir įkūriau Editos castingo agentūrą, tai tada jie dar 5 metus aiškinosi, kas yra tas castingas. Bet, nu, bet išsiaiškino. Taip, išsiaiškino, viskas aišku. Viskas, nieko čia nelegalaus, nieko čia moralaus, viskas čia tvarkoj. Taip, primink, man tavo mama buvo pirmą kartą kino teatre, ar ne per premjerą. Taip. Rimtai? Taip. Būtent šito filmo, ar ne? Taip. Ir? Patiko, jos kaip tik gimtadienis buvo po 15 dienų, tai jis sakė, man dovanų nereikia, aš savo didžiausią dovaną jau gavau. Nu, klausykit, nu. Nu, va čia, va, iš tikrųjų yra. O patys filmo herojai, jų atsiliepimai? Buvo tik tai 2, kurie matė filmą didžiajame ekrane kol kas. Taip. Tai Zinaida, mūsų viena heroja, jinai tikrai yra išskirtinė moteris, puikiai drąsiai atsakinėjo klausimas ir sakė, jeigu kas nors pakviestų, mielai dar nusifilmuotų. O kita mūsų kaunietė buvo irgi Angelė atėjusi Kauną, tai jinai labai žavėjosi kitų istorijom. Sakė, pasižiūrėkit, kokie įdomus kitų žmonių gyvenimai. Nors jos gyvenimas yra lygiai tiek pat įdomus ir paskui tenai žurnalistai kiti buvo pas ją nuvažiavę, tai mes nesužinojom, kad jinai kai kurias detalės net yra nuslėpusi. Ar ne? Taip. Štai kaip. Medžiagos, aš nežinau, kiek buvo tos medžiagos, iš kurios reikėjo sulipdyti filmą ir kaip vyko ta, nežinau, atranka, ką dėt, ko nedėt. Mes pradėjome montažą turėdami 18 valandų filmuotos medžiagos. 18. Tai pati pradžia, tai buvo, visų pirma, reikėjo išsirašyti kiekvieno herojaus tekstus. Taip. Tam, kad tu galėtum pradėti tą dėlionę. O kai išsirašėm, tai po truputuką pradėjom dėlioti. Tai iš pradžių susidėjo 3 valandos. Tada pusantros, o tada dailinom ir gal liko 1 valanda 5 minutės. Tai tada visi nusprendė, kad čia truputuką mažoka, todėl galiu išduot paslaptį, kad planuojam šiek tiek prifilmuoti medžiagos, daryti ilgesnę versiją, na, greičiausiai bus tik tai tarptautiniam festivaliam ir galbūt dar tom VOD platformom, kur galima bus pasižiūrėti filmą, nes nežinau, ar antrą tokį kinoteatrinį maratoną su ilgesniu filmu. Nereikia to daryti, o kam? Aš juokauju, žinoma. Bet bus, ar ne, ta ilgesnioji tokia papildyta? Taip, planuojam kad tikrai dar pasidarysim šį
šiek tiek ilgesnę versiją. Nusprendėm, kadangi jau taip visi čia tą filmą giria, tai reikia pasidalinti ir ne tik Lietuvoje jo. Bet to, kad tas šimtmetis keliauja ir Latvija, Estija, Suomija, visi šimtuką švenčiam tai. Ir šiaip, man atrodo, tos istorijos yra, mes kai pradėjom daryti projektą, tai labai akcentavom Lietuvą, Lietuvos istoriją, Lietuvos istoriją šimtamečių lūpose, bet aš kai žiūriu šitą filmą, aš nebematau dviejų dalykų, bet man netrodo tokie stipriai užakcentuoti, tai Lietuvos istorija ir kad jiems šimtas. Nes kai tu juos žiūri, tu niekada negalvoji, o žiūrėk šimtametis kalba, tu matai fantastiškas istorijas, žmonės trykštančius optimizmu, žmonių patirtis ir tikrai nepradedi ten kažkaip dėlioti į lentynėlės. Tai prasme, kad tai nėra filmas apie Lietuvą, tai yra filmas apie žmogų. Bet tai nutiko tiesiog eigoje, jisai transformavosi ir turim, ką turim. Tai jokių būdų nėra blogai. Tai be abejo, bet tai... netgi filmuodami mes ir turėjom mintį, kad per žmogų ta Lietuva turi būti parodyta, tai kaip po mums ir pavyko. Man sunku suvokti, na, apskritai tą 100 metų, bet kaip patys herojai, jie, na, galvoja apie savo metus, jie, na, sako, man 100 metų, vat, nu, kažkaip pat tas amžius akcentuojamas. Kad... Ir kaip tas 100 metų atėjo? Pats nepastebėjau, tik šas tai ir yra, nes... Kad man 100 metų, tai negaliu patikėti, sako. Arba... Tai kiek jums metų? Nežinau, bet žmonės sako kad jau 100. Gerai, trumpa muzikinė pauzė, grįšim ir pokalbį pratęsim po 5 minučių. Radijo stotis kelyje. Taip, bičiuliai, grįžtame link dokumentinio filmo 100 metų kartų reikalų ir dar įdomus toks klausimas, jau yra toks pasitikrinimas, dalis žmonių filmą matė, o kaip užsieniečiai reaguoja į šį filmą? Žmonės, kurie, nežinau, Lietuvoje negyvenę. Tik, kad nežinom dar. Nežinote. Nerodėm dar. O, supratau. Ta prasme, filmas yra subtitruotas anglų kalba, tai visi, kurie nesupranta lietuviškai, drąsiai gali irgi pasižiūrėti. Ai, žinom bendrai, mes scenarijų, jau kaip pasidarėm montažą, reiškia, parodėm filmą Britei, tam, kad išgirsti jos pastabas. Tai jinai labai juokiasi, nes sakė, jūs, lietuviai, švenčiat 100 metį, taip, o filmą pradedat tokiais liūdnais gamtos kadrais. Nesuprantu, kaip jūs švenčiat. Bet jūs atėta, kaip ir sakėt, net ir jie, jog dalis žiūrovų filmo metu juokiasi. Jūs nesakyt, žvengia. Taip. Nors, nu, tai nėra gi komedija, tai yra dokumentinis filmas. Tai kad dabar patys nebesuprantam, ką čia padarėm. Bet nu, tai nėra, nu, nežinau, nu, kuriozinių situacijų, kažkokių, nežinau, situacijų, iš kurių reikėtų juoktis. Tai, nu, tiesiog, na, žmogus kalba, ar ne, ir tai yra taip gerai, kad links mane. Absoliučiai taip. Tai prasme, nieko pridėto, nieko nenatūralaus ten nėra. Tiesiog yra žmonės, su kuriais kartu smagu būti. Tai, sakykime, viena iš citatų, kuri yra garsioji ir kur visi juokiasi, tai reiškia, Zinaida pasakojo, kaip gražiai čia viskas palangoja, atrodo, kaip čia viskas keičiasi. Zuzana, atsiprašau, kaip čia jinai dar nori pagyventi ir visa kita, ir tada jos vyras sako, klausyk, o gal važiuojam į Ispaniją braškių skinti? Va, taip. Ta prasme, taip. Nu, va toks va tas. Bet jūs laužot tos tokius mūsų stereotipus, mes, nu, sakom, senas žmogus dažniausiai yra liūdnas žmogus, vargstantis, sergantis, nepatenkintas, nu, daug privardinam, o čia, žiūrėkit, viskas atvirkščiai. Tai nes senam žmoguje yra ir atvirkščiai, ne tik blogai. Ir dažniausiai būna atvirkščiai. Taip. Aš abejočiau dėl to dažniausiai, nes, nu, čia reiktų... Nu, mes tada linksam labai stereotipus, nes... Bet mes gyvenam stereotipų pasaulyje, tai... Tai aš, sakau, labai abejočiau dėl to, kad dažniausiai jisai liūdnas, bet man labai patinka, kad šitas filmas yra apie mažai liūdesio, bet tikrai apie labai daug džiaugsmo, ir kad tie žmonės pasirodė tom visom spalvom, nes tie patys žmonės kalba ir apie liūdnus dalykus, ir šalimais kalba apie labai linksmus, ir turi tos labai geros veikos ironijos. Netgi. Aha. Kas man čia labai patinka. Kai jūs atėjot į šį projektą ir dabar jau galit pažiūrėt atgal, jau praėjo laiko nemažai, pasikeitėt smarkiai? Tai žinoma.
ir dėl daugelio aspektų, nes komanda visų pirma yra labai didelė ir labai įvairi, ir mes visi, kai susitikom, realiai aš Editą truputį pažinojau iš kito projekto, bet tik truputį, ir žinojau tik tai Kestą. Tai tu ateini dirbti su labai skirtingai žmonėmis į vieną labai labai didelį projektą, kuris tęsiasi dabar jau beveik metus ir dar tikrai tęsis. Tai čia buvo vienas didžiausių iššūkių. Ir žinoma, apie ką jūs kalbėjot, kad bendraujant su tais šimtamečiais labai pradeda keistis požiūris į viską, į gyvenimą, į senatvę, į šalį, kurioje gyveni, į prioritetus, kuriems teiki pirmenybę, ir į visus dalykus. Ir į patį amžių matyt, kad... Na, ir į patį amžių. 60 metais yra jaunuolis, lyginant su 100 metų tuomet. Taip. Gerai atrodo. Aš vakar, man atrodo, minėjau, kad man iš vis turbūt po šito projekto aš nenorėčiau skirstyti žmonių į senus ar jaunus pagal jų amžių, nes nemanau, kad tai lemia amžius, tai lemia tavo vidinės visokios nuostatos. Tai... Stencelių dukra, vienu iš mūsų herojų, tai irgi čia mes kartais pasiskaminam ir bendraujam, tai jinai sako, nu ką tie jaunuoliai, ką tie jaunuoliai, bet aš jau nedirbu porą metų, tai reiškia, gali būti, nežinau, 64-6, apytiksliai. Taip. Ir va, rudinį išmokau riedučiais važinėti. Tai aš galiu, jeigu norit, su kokiu nors jaunuoliu palenktyniaut. Prašau. Tai aš tą ir turiu omeny, kad... Kada gyvenimas prasideda, priklauso tik nuo pačio žmogaus. Ir kada jisai baigės. Taip. Nes gali baigtis ir 25. Ir, na, matyt, to tokio receptų sąrašo nėra, nes tiek filmo herojai, tiek ir tų pačių fotografijų, jie yra visi skirtingi ir jų gyvenimo istorijos yra skirtingos. Negalima kažkaip surašyti kažkokių faktų, kad daryk tą, daryk aną ir žiūrėk, va, tau 100 metų bus. Galima apibendrinti vis tiek daugiau mažiau. Man atrodo, kad Edita yra labai gražiai pasakius, kad visų pirma, jie pasirinko visi gyventi. Čia tai, numeris vienas. Numeris taip. Vienas. O į tą pasirinkimą gyventi ir eina tas geras požiūris į aplinką, pozityvumas, nusiteikimas, darbo nebijojimas, nelaukimas, kad kažkas kažką už tave padarys, nes jie patys gyveno, darė, dirbo, stengiasi, kovojo, nes tikrai per tą 100 metų jie pragyveno visokio blogio. Aš kaip pagalvoju, įsivaizduokit, 3 maži vaikai, vienam vaikui 5 savaitės, ir tu išeini iš namų į mišką, nes skrenda lėktuvai, daužo, šaudo, žūva žmonės, ir ką tu turi galvoti tuo metu, kas turi suktis tavo galvoje, aukštin kojom viskas turi verstis, bet turėti tiek stiprybės, vėl sugrįžti, atsistoti, palaidoti savo mažą vaiką ir toliau gyventi, dirbti su vaikais, auginti juos, kurti, statytis namus. Tai, ir sulaukti 100 metų. Tai be to paties nusiteikimo, kad jinai nori gyventi, kad jinai tikrai padarys ir pereis per visokius vargus, tai niekada nebūtų tų 100 metų. Tai dabartiniai 30-mečiai gali būti labai skisti 100-mečiai, nes mes taip truputėlį šiltnamį augam. Absoliučiai, bet niekas nežino, kaip... Kaip bus toliau. Būt gerai, kad ir nebūt kažko labai smarkiai tokio. Aš manau, kad, čia kaip ir Antanas sakė, per mano gyvenime buvo visko. Ir reikėjo ir išgerti, ir dar kažko, ir dar kažko. Bet paskui aš jau pasisakiau, stop, viskas, dabar jau čia gyvensim tvarkingai. Ir nuo 50 metų pradėjo savim rūpintis. Ir viskas aukštinkojom, apsivertė. Šviesus žmogus, grojantis akordeonu, tapantis, skaitantis, žiūrintis televiziją. Reklamuojantis iš atminties eilėraščius. Taip, jisai skambina telefonu, ieško draugų. Kodėl? Pilnavertis, norintis gyventi žmogus. Kodėl negyventi, jeigu tu viską gali padaryti, tu 100 metų? Turbūt dar prie to 100-mečio receptų labai prirašyčiau žingeidumą, nes irgi ne vienas 100-metis yra sakęs, kad guliu lovai, neturiu ką veikti. Tai pasikartoju eilėraščius. Arba mokusi užsienio kalbų, arba mokusi kažkokių kitokių naujų dalykų. Neleis savo apkerpėt. Būt smalsiam, žingeidžiam, noriam, bet viskas vis tiek susideda į tą norą gyventi.
Bet kuriuo taip, atveju. Tai vat, būtent mes viską neišsipasakokim ir jūs viską neišpasakokit. Jeigu nori daugiau sužinoti apie norą gyvent ir pajaustą tikrą norą, tai keliaukite į kino teatrus būtent nuo šiandien visose kino teatruose dokumentinis filmas 100 metų kartu. Daug žiūrovų lai ateina. Ačiū labai, Edita. Ačiū jums, kad atkeliavot. Gražaus savaitgalio. Ačiū labai. Ir jums. Iki. Uhu.